C-Bet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Tai Matėjo, kokie galbūt būtų tavo įspūdžiai iš visos šitos stovyklos? Nu, tikrai aukšta lygio stovykla. Nesitikėjau, kad bus tiek gerų žaidėjų. Kaip sakė, 27 valstybės iš viso pasaulio. Tai labai geri įspūdžiai, labai gera patirtis, geri treneriai. Šiaip visi labai draugiški priėmė, tai labai patiko. Spėjai linkėjimų Denponui perduot nuo Žalgirio? Spėjau, dar su Matu nuotrauką pasidarėm, sakė, su Paulium kalbėjom kūnų. Koks įspūdis, kaip paliko, kaip pradedantysis treneris? Šiaip tai labai patiko ir tokiu. Ir, nu, taip, žaidžiau ir jaučiau pasitikėjimą iš jo, kad galiu suklys, galiu ne ten perdavimą paduoti. Šiaip atrodo labai protingas ir tikrai... Ja. Spėjo kokią istoriją dar geriau pasidalinti? Ne pasidalinu. Šiaip BVB stovykla yra tokia labai specifinė ir aukštaugiams nėra lengva joje žaisti. Ja. Daug kas nori turbūt save parodyti. Prie ko labiausiai reikėjo pristaikyti, kas buvo labiausiai neįprasta, kur reikėjo perlipti per save galbūt? Sakyčiau, gal vis tiek prie to greito palimo, nes tik atsikovo ir iškart bėgė. Bet šiaip tai pasisėjo, atgavau gerus komandos draugus. Mes turbūt dėl to ir laimėjom, kad visi pasavomės, nebuvo, kad vienas kažkas varsavo visus įvykis. Tai gal sakyčiau gal prie greito palimo ir atletiškumo to vis. Kokį įspūdį paliko Matas Buzelis? Nu, iš asmeninės iš pusės. Iš visų pusė. Tikrai labai geras žmogus, paprastas, galima pakalbėti o aikštelį. Nu, vienas geriausias turbūt matytas žaidėjas, kuris žaidžia viens ir vieną iš jaunimo, taip sakyčiau. Tai labai gerai įspūdį. Apie ką spėjot pakalbėti šiaip? Apie ką galbūt klausinėjai, ką kalbėjotės, kokių bendrų temų radot? Šiaip apie viską pakalbėjom, nespėjau paklausti, kodėl ar kada į rinktinę atvažiuos, bet šiaip tiesiog kaip einas, kaip žaidžias, tiesiog apie tai. Bet kalbant apie tą perspektyvą ateities rinktiniai, pick and rollą žaisti aukštesnių galinčių beveik žaidėjų yra tekę žaisti ir ką galvoja apie tokį ginklą ateityje, kai jūs ištobulėsit, išauksit ir galbūt potencialiai būtų žaisit nacionaliniai komandai? Nu, su tokio ūgio gal nėra tekę žaisti, bet manau, ginklas geras bus. Apie Lietuvos rinktinę teko pašnekėti kažką? Ne, bet savo nespėjau. Kaip pats vertini kol kas savo tobulėjimą, kaip tau šitas sezonas? Nu, vis tiek žaidžiu to ir pirmoji komanda, ir antroji, tai vis tiek būna tokių bangavimų, bet svarbiausia tobulėti ir nesustoti ir neužsileisti, sakyčiau. Kol kas tai tikrai gerai. Ir tiek iš asmeninės, tiek iš komandinės pusės. Įkvietimų iš gal savaitę, dvi prieš nebuvo, kad taip, kad paskutinę sekundę gaučiau, bet iš pradžio gal net nesupratau, kokia lygia ta stovykla, tai gal nebuvo tiek daug džiausmą, bet paskui, kai susipažinau su visa medija, su sam naujieną apie šitą stovyklą, tai tikrai apsidžiaugiu labai. Spėjai pasimėgaut kažkiek All-Star'ui, kažkokį renginį nueit, kur šiaip jūs veda į kokius renginius? Tai pirmą dieną buvom kaip žaidimų tokioje erdvėje, kur nu, buvo visokie žaidimai ir žiūrėjom Rising Star Game. Tai, o vakar buvom NBA crossover tokiam renginį, bet šiaip labai tokia didelė erdvė, daug renginių, tik kad žmonių per daug buvo. O va šiandien nuvažiuosim į All-Star Game, tai labai smagu. Kokia galbūt didžiausia žvaigždė buvo, kurią sutikai, su kuria gal ir spėjai pakalbėti? Vis Jose Alvarado turbūt, sakyčiau. Ir pakalbėti spėjai gal kažką? Ne, pakalbėti nespėjau. Jis keletą tų renginių? Pratimų pravedė ir pakalbėjo gal 10 minučių. Ar po džiaugimo nuo kalbos ketini išsitrinti Instagramą, socialinius tinklus? Gal dar neišsitrinsiu, bet bandysiu apmažinti. Kalbant apie tavo ateitį, kiek žinau, tiksliau pat ir paklausiu, ar dar realu, kad gali į NCAA išvažiuoti šią vasarą, nes berods esi eligible persikėjimu NCAA? Turiu opciją po šitą sezoną, nežinau, iki kada užsidaro jinai, bet turiu opciją išvažiuoti. O turi priėmę sprendimą, ką darysi? Ar į NCAA, ar liksi Žalgirį? Dar šiaip galvoju dar. Ir
ir ten plius, ir čia plius. Kokie galbūt pagrindiniai pliusai ir ten, kuriuos, žinai, ant svarstyklių didi? Nu, NCAA, sakyčiau, pagrindiniai pliusai, tai gal vis tiek Amerikai tas vienas ant vieno žaidimas, visas fizinis gal pasirašymas labiau, o Europai, tai sakyčiau, visą krepšinę supratimą ir situacijų skaitimą, tas vis tiek lygis, manau, yra lygiai geresnis negu NCAA, fiziškumas visas, tiesiog yra ir ten gerų dalykų. Kokie universitetai galbūt yra pateikę offerius? Yra gal jausmalo. Nu, tokie, kur jau tikrai domės, tai atsargiai. It was Miro Little. Wow, that's for this Lithuanian one and one. That's why you're doing like this. Wow. Tai jau keli tokie universitetai, kur duomis yra ir... Kiek apsilankimo štoj stovykloje, jau kažkiek palenkia dar į tą amerikietišką kultūrą, pamatai vis tiek aplinką, kaip viskas vyksta, visas tą facilities ir panašiai. Nu, visas aprūpinimas ir apgyvendinimas, tai tikrai aukšta lygia, viskas organizuota, viskas laiku, tai... Gal šiek tiek ir palenkė, nežinau. Aš pats gimęs augęs Lietuvoje, kiek jis to NBA krepšinio šalininkas, kiek jau Europos, tai prie ko labiau lygsti? NBA tai šiaip labai retai žiūriu, tuos nebent highlightus pasižiūriu, bet didžiausiai įspūdį tai Eurolyga kelia vis tiek. Eurolygas krepšinis man žymiai įdomis. Kuris galbūt aukštaugis labiausiai imponuoja? Kur galbūt matai kažkokių savo žaidimo panašumų su juo? Ir Eurolygų ir NBA? NBA tai sakyčiau, gal imponuoja, tai aišku, Jokičius ir Alperen Čiangunas ir dar Luka Garza. O šitie trys Europai, kuriuos labiausiai stebiu, tai būtų Motiejūnas ir labiausiai Donatą žiūri iš puolimo pusės, nes judesių arsenalas tai turbūt vienas geriausias. O kaip potencialus susiekiasi NBA prospektas, kur galvoji, tau reikia labiausiai padirbti, kad galėtum žaisti NBA stiliaus krepšinį? Tai vis tiek dabar visi ieško už tą ūgį, kurie galėtų išplėsti aikštelę. Tai sakyčiau, išplėsti savo žaidimą, gal kažkiek žaisti nuo tritaškio, įsidėti tą patį tritaškį ir gynybą perimetrą. Manau, kad galėčiau gintis išsikeitus. Visi žaidėjai, kurios paminėjai, turi tą lytinį perdavimo įgūdį, ar tai irgi yra toks kaip aspektas, kurį labai nori tobulinti, turbūt tokių žaidėjų kaip Jokičius, kaip Motiejūnas ir panašiai? Nu, jeigu tokį įgūdį įsidėčiau, tai būtų tikrai super, bet ne kiekvienam duota, kad viską matai, bet jeigu toks įgūdis būtų, tai labai gerai. Šiuo metu, kai kalbama, Kauno Žalgirio komanda baigė rungtynes finalo KMT, kiek pavyko sektorą per savaitgalį ir kiek, gal nežinau, bendravai su komandos draugais iš Kauno? Tai pasižiūrėjau tą pusfinalį su Lietkabeliu, matęs komandą nusiteikus, kaip sakant, nusiteikus neprisižais. Tai, ir va, finalą, kaip visai laimėjo, tai labai smagu. Ačiū, kad žiūrėjai šį video. Paspausk like, jeigu patiko. Pirnumeruok kanalą, jeigu dar nesi to padaręs. Nuo daugiau turinio, išskirtinio turinio BN+.